Dovydas klausia, jei įmonės darbuotojas uždirba daugiau už direktorių, ar toks verslas teisingas? Dovydai, žinok, yra ir tokių verslų, žinau, be abejo, tokių verslų, reikia nepamiršti, kad... Nu, kaip čia pasakyti? Jeigu atsakinėti, ar taip turėtų būti, be abejo, ne. Bet ar taip galima ir taip yra, žinau, ne vieną verslą, kur taip yra, nes direktorius jisai daugiau atlieka kaip prižiūrėtojo vaidmenį, tarkim, va, tu nežinau, va, aš tai pasakysiu, kokia įmonė tai gali būti, Dovydas pasakys teisus ar ne, tarkim. Daugiau atlieka funkciją kaip prižiūrėtojo, žinot, va, prižiūrėtojo. Bet neprisimama atsakomybės va, už visus pardavimus, už ten visokių planų rašymą, tai jis daugiau kaip prižiūrėtojas, nu tiesiog parašus deda. Važiuoja, finansus, ten atsakomybė, nežinau, kaip sakant, atidaro parduotuvę, uždaro parduotuvę, jo tokios funkcinės, kaip žinote. Todėl aš sakau, kad galima moteriai būti direktorė, tai nėra problemų. Na, nu, funkcija tokia, žinot, nu, atlieka, atėjo, atidarė, parašė, pamotyvavo, mergaitės ten, arbatos, nu, davai dirbkit. Kodėl ne? Galima. Be abejo, kad jinai gali tenkintis mažesnių atlyginimų, jei gana užtenka, tai gali būti, nes nu, nėra už ko mokėti, nes nepririšta prie bendros įmonės. Jo, pardavimų. O darbuotojai, kurie, pavyzdžiui, pardavėjai, arba konsultantai, arba vadybininkai pardavimų, ne, ar nekilnojamo turto agentai, jie uždirba tiek, kiek jie sugeba dirbti, kaip jie save lavina. Ir kaip atitikmuo, tarkim, jeigu direktorius, pavyzdžiui, nekilnojamo turto kokios agentūros, kurie pardavinėja, pavyzdžiui, ne, ar ten namų, ar pardavinėja namus, tai faktas, kad direktorius kaip direktorius, jeigu jis nepardavinėja tų objektų, jis negauna jokio procentų, jis gal gauna taip nemažą atlyginimą, bet jisai neužsiima pardavimais, pas jį visiškai kitokia darbo specifika. Aš skaitau, kad tai neteisinga. Aš, aišku, daryčiau taip, kad jis prisimtų atsakomybės už visus ir gautų, jis būtų suinteresuotas, kad jie darytų dar daugiau. Nu, bet yra įvairių įmonių, įvairių struktūrų, nežinau, kodėl tai susiformavo, dėl kokių priežasčių, bet tai įmanoma. Tai įmanoma ir tai normalu. Tai visiškai normalu, taip gali būti. Aš bandau dabar prisiminti man pačiam. Nu, gal man kaip direktoriui vadovui niekada neteko, nes aš visada prisiryždavau prie rezultato įmonės bendros, visada tai patikdo visiems. Nors būdavo gal tokių, kaip su darbo pasiūlymais kalbėjau, ne, sakėt, nu, gausi stabilų ir viskas, tiesiog nežinau kodėl. Bet aš, aišku, tokius neėjau. O kai aš būdavau ne vadovas, nu, manau, kad nežinau, gal ir uždirbdavau, bet, nu, turbūt galbūt direktoriaus atlyginimą uždirbdavau. Tai yra vadovo, direktoriaus, būtent direktoriaus. Galbūt uždirbdavau kaip direktorius gaudavau. Taip, bet manau, kad aš dirbdavau daugiau už jį. Nu, jis ofise atvažiuoja, išvažiuoja, susitikimai, ten važiuoja kažkur. Nu, jeigu jis nepririštas kaip kur nors, kur ten kaip kareivis turėtų būti, tai jis daugiau laisvės, tai jis dirba mažiau. Aišku, jos mastas didesnis, taip toliau, nu, jis direktorius, be abejo, aš buvau jaunas, ten jie vyresni. Ir... Todėl taip aš manau, kad uždirbdavau ir, nu, ne, mažiau, man nebuvo konfliktų, kad kaip tik, oho, tu čia šiandien kiek padarėjai ten pardavimų šį mėnesį, tiesiog. Tai be abejo, manau, kad tai davo viršų paklausti, ar man pakelkit, nes, pavyzdžiui, ten vadybininkas ar kas nors, ar filialo vadovas uždirba ten daugiau negu aš, nes jis pririštas prie pardavimų, bet manau, kad Dovydai čia normalu, čia nėra nieko blogo. Taip gali būti. Jeigu visi patenkite, aleluja. Keep it on the level.